Pasima jie saitį gyvena kambarį voras, štai kokio dydžio, galima su pirštų palyginti. Dėsto vorą. Miega dabar. Tu jam pavalgyti atneši ką nors? Jo, sūrio. Sūrį valgo. Sūrį valgo, kaip ir pelės. Dar gyvūnėlį kokį turi čia prie jaukinės? Ne, nėra daugiau nieko. Kol kas dar. Kol kas dar. Dar atveš, sakė. Ką? Žiūrkė vieną. Žiūkauja.